Sveiki, bičiuliai. Šiandien turiu tokį pokalbį. Įdomu, ne visai malonu, bet daug ką sakantį. Galima iš jo daug ką paimti, daug ką sužinot. Ir daug suprasmas pokalbis buvo tik su vienu žmogum, su jaunu žmogum. Žmogum, kuris, na, išsilavinęs žmogus iš tiesų, na, protingas žmogus gal. Aš kažkaip galvodau anksčiau, kad tik visiški idiotai taip greitai pasiduoda propagandai, tom pasakom, sakamom apie homoseksualus, apie LGBT. Pasirodo, čia gal ne intelektas, o žmogaus charakteris, būdas ir silpnumas. Silpni žmonės, kuo žmogus silpnesnis, kuo lengviau pasiduoda propagandai, tuo lengviau pasiduoda įtaikai. Kuo žmogus silpnesnis dvasiškai, psichiškai, tuo lengviau jam išplaus smegenis. Kalba ėjo apie tai, kad, na, žmogus pradėjo būti homoseksualus, kad girt, kad jie labiau silavinę, labiau sprusę, jie ten pareigingesni. Na, aš šitą dalyką aš pirmą kartą girdėjau, tokią pasaką, girdės daug kvailų dalykų, bet jis jau pranoko tas visus girdėtus. Bet žmogus įrodinėjo. Na, prisiminiau vieno mūsų aktyvisto Vilniečio pasakojimą, kai jisai su draugais atliko tokią, kad per apklausą ir savo tyrimą, po tai, kaip surašydo, kad Vilniečiai renka balsuoju už pedikus, visokius pedofilus, už tūs visus LGBT ir kitą šiukšlyną. Ir jisai padarė tokią išvadą nešališkas vyras, žinau, kad tą tikrai tyrimą atliko nešališkai, be emocijų didelių, norėjo tiesos. O tiesa ta, kad nerado iš ten šimtų savo draugų pažįstamų vilniečių, grinų tikrų vilniečių, kurie palaikytų LGBT, kurie palaikytų tą šiukšlyną. Su tai kas balsavo už merą Vilniaus dabartinį, tai kas... Kaip ten pasisakau, LGBT tie paradai, kodėl tiek palaikančių spaudoj internete. O jis sakė, kaimiečiai, didžią dalį gyventų, didelę dalį sudaro atvykę iš provincijų kaimiečiai. Ir aš irgi prisimenu tokį vieną iš pavyzdžių, kai kažkada būdo kliošas, madingos kelnės, plačios, į apačią platenčios. Miestietis, nu, normaliaus pločio apsauno, kad batą dengtų viskas. Kaimytis atvažiavęs, užsivaro tokį kliošą, kad parpūlą aidamas, susipina kojos ir parpūdų. Bet jisai nori būti kitesnis net užmėstyti. Arba sako, Vilnietis pasidarė tituruotę ant kaklo. Tai kaimytis pasdarys visą kaklą įsivarys. Taip, kad ten švarios vietos neliks. Viską stengiasi perlengti, kad atrodytų tikresni vilniečiai ir kitesni. Jie mato tame kietumą. Tavo iš tikrųjų parodo kvailumą. Tai va, sako, kiek žiūrėjom palaikančius, visi studentai arba likę dirbti, baigę mokslus, taip atvykę iš kaimų gyventi į Vilnių. Arba iš provincijos miestų, tai iš rajonų. Nu, kad ir miestas vidutinio didžio Lietuvoj pagal Vilnių, tik provincijos, tik mąstymas provincialų. Tai va, taip kad čia toks apmąstymui, pasvarstymui, diskusijai tinkanti tema. Ką daro propaganda ir kokius žmonės paveikia propaganda labiausia. Tai aš atsakiau savo nuomonę silpniausius. Gali būti žmogus protingas, bet silpnas. Silpna pavergia lengvai, paveikia, įtikina lengvai. Ir tokiem žmonėm įtikys, kad pedofilija gerai ir jie patikės. Ir jie lėks įrodinės, kad pedofilai labai geri žmonės. Ir jis taip, pedofilai įsilavinę labai ir aukštas pareigas užėmė. Mūsų Seimėje jau sėdi krūvos, ministerijos jau sėdi krūvos, mūsų teisingumo ministerijos. Pas mus valdo pedofilai. Bet ateis laikas ir vat jie naivūs kaimiečiai atvykę į Vilnių. Na, įrodinės, kad tai geris. Nes jiems taip įteiks, jie aš lengviausiai, jie silpni. Čia apmąstymai.